Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Trečiadienio vasario 26 dienos Jurbarko žiniose matysite. Naujaisiais požeminiais atliekų konteineriais nepatenkinti nei gyventojai, nei atliekas iš jų išvežanti bendrovė. Užgavinių šventės dalyviai užuot vyje žiemą, ilgėjus jos. Kovo 11-osios progai Jurbarke vėl organizuojamas aktyvus žaidimas rajono moksleivijai. Yra toks senas lietuviškas posakis, norėjo kaip geriau, bet išėjo kaip visada. Ir šiuo metu jis, ko nelabiausiai tinka kalbant apie naujuosius požeminius atliekų surinkimo konteinerius, vos pernai pastatytus visame Jurbarko mieste. Šie konteineriai Jurbarke atsirado praėjusių metų vasarą, įgyvendinant projektą Tauragės regiono komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtra Jurbarko rajone. Iš viso buvo įrengta 19 požeminių komunalinių atliekų surinkimo konteinerių aikštelių, tačiau jomis džiaugtasi neilgai. Pirmieji požeminių konteinerių aikštelių trūkumai buvo fiksuoti dar praėjusių metų rūpjūčio mėnesio pradžioje. Tuomet tiek uždarosios akcinės bendrovės Tauragės regiono atliekų tvarkymo centras, tiek ir už aikštelių įrengimą atsakingai uždarai akciniai bendrovė Ginota buvo pateiktas sąrašas aikštelių, kuriuose pastebėti betoninių trinkelių įgriuvimai bei kiti netitikimai. Nors rangovai ir pažadėjo sutvarkyti šias aikštelės nedelsant, tvarkymo darbai buvo pradėti tik po gero mėnesio, o trūkumai fiksuojami ir toliau. Sutvarkius aikštelės, nepasitenkinimas niekur nedingo. Praėjusį savaitgalį socialiniuose tinkluose pasirodžius į konteinerį metant atliekas sužalotos rankos nuotraukai, kilo diskusija apie šių konteinerių nesaugumą. Pradėjus domėti šią temą, paaiškėjo, jog naujaisiais požeminiais konteineriais nėra patenkinti ir iš jų atliekas išvežančios uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko komunalininkas darbuotojai bei vadovas, kurio teigimu ypatingai sudėtingai yra ištuštinti popieriaus bei kartono atliekų konteinerius dėl blogai suprojektuoto paties konteinerio iškėlimo mechanizmo. Tai mes kaip vežėjai susidurėm lygiai su tom pačiom problemom, kadangi gyventojai šiuo atveju tikrai visiškai teisūs. Šie konteineriai, aišku, yra naujiena, jie naujiena tiek regione, turbūt tiek ir Lietuvoje požeminiai. Jų būtent tokia sandara kituose miestuose yra šiek tiek kitokie, tie gal patogesni. Bet pats principas yra tai, kad iš tikrųjų gal neįprasta labiau žmonėm. Visiems buvo patogu antžeminius atidaryti plačiai dangtį ir daryti, ką nori, mest skersai iš ilgai. Šiuo atveju taip, ypač popierinė pakuotė, ją reikia susmulkinti tinkamai ir iš tikrųjų reikia susmulkinti, nes paprastai sulankstyta, jinai viduje yra vis tiek konteinerio išpylimo mechanizmas, kuriame ir pastringa visos pakuotės, dėl ko mums kaip vežėjam iškyla problema juos iškratant. Tai pagrindinis minusas, kurį mes šiai dienai dar, kaip sakant, bandom eliminuoti savo jėgom, tai yra išpylimo greitis dėl stringančių atliekų pačiam konteineryje išpylimo. Dabar kas liečia susižalojimą, tai čia, aišku, reiktų pakviesti gyventojus visus atsakingiau žiūrėti į savo sveikatą ir saugot save, taip, ta prasme, nekišt rankų, kur nereikia, iš tikrųjų, va taip tik tai, nu, šiai dienai konteinerių, aš kalbėjau pat su Traco atstovais, tai pristatyta tikrai nemažai yra ir kol kas tai rankų sužalojimo atvejis yra pirmas, tačiau, nu, mes šitą situaciją jau žinom, ją analizuojam, tiek mes kaip vežėjai siūlom, įvairiausius bandom šnekėti sprendimus, tiek Tracas yra susirūpinęs, jis galvoja, kaip tą problemą reikės išspręsti, ar skylės padidinti, ar nuimti tas apsauginės gumas kažkaip, tai nors šiuo atveju vėlgi iškiltų ta kita problema, kad lengviau vanduo pateks į vidų, tai vėl nėra gerai. Požeminiai tie konteineriai buvo pastatyti tam, kad gyventojai labiau rūšiuotų, nes ir stiklas, ir popierius atskirai, ir būtinės medžiagos. Kaip jūs kada išvežat, kaip matot, ar rūšiuoja, ar vis tiek einama į, sakykime, na, plastikinę maišelį, viskas vienoje krūvoje ir į bet kurį iš konteinerių? Tai pasitaiko visaip, iš tikrųjų, šiek tiek rūšiavimo lyg ir yra daugiau, bet taip
tiek, kiek mes norėtumėm, nėra. Iš tikrųjų, turim dar mes patys mašinoje perkraustyti, perrūšiuoti, kartais tenka. Iš tikrųjų, būna plastikinių maišelių įmestų ne į tą konteinerį, kur reikia. Nors atrodo pagal spalvas, jau dabar lyg tai būtų atskirta, viskas gerai, bet iš tikrųjų, na, ne visiems pasiseka. Problema yra. Nu, nėra labai tokia didelė problema. Iš tikrųjų, gana neblogai rūšiuoja žmonės. Tas rūšiavimas gerėja, bet nu, atsiranda kuriem... Turbūt vienodai būna kaip ir seniau, kad buvo, kad mesdavo į bet kuriuos konteinerius, taip ir dabar lygiai taip pat pasitaiko iš tikrųjų. Stambiagabaritės atliekos. Šita problema išliko. Na, galbūt šalia tų mažesnių konteinerių jau na, truputėlį gėdingiau dėti kažką didelio, nes labiau matosi, ar čia vis tiek na, ta problema dar yra. Kol kas ta problema visiškai yra ir jinai išlikusi absoliučiai, nieks nesikeičia kol kas. Kol kas čia turbūt spręsim su savivaldybe, kaip jie, iš tikrųjų tai savivaldybės reikalas, bet problema yra. Yra tikrai. Čia yra problema ta, kad greičiausiai, kad per retai išvežama yra du kartai metus, tai yra per mažai. Toks oficialus yra. Šiaip turėtų dažniau būti. O galbūt domėtis stambiagabaričių atliekų aikštelėje, gal ten vietos nėra, na, gal jinai perpildyta yra, ar gyventojai labiau renkasi na, tą tokį lengvesnį būdą išnešti iš laiptinės, padėti ir tarsi kažkas kitas turi pasirūpinti išvežimu. Greičiau, kad gyventojai renkasi lengviausią būdą, jiem paprasčiau taip atrodo iš tikrųjų ir mes turbūt neturim tokių tradicijų, kad už atliekamą paslaugą reikia mokėti, jinai mokama yra. Tas pats kaip ir mums, už kiekvieno įvažiavimą per vartus reikia mokėti, taip kad nu, čia reikia dar mokyti šitos kultūros. Nors žiema šiemet į Lietuvą taip ir neužsuko, vakar vykusių užgavinių žiemos šventės, simbolizuojančios jos išvarymą metu visoje šalyje skambėjo tradicinės užgavinių dainos, kvepėjo blynais ir buvo deginamos morės. Ši šventė žavi liaudiško humoro grožiu bei kūrybiškumu. Pagrindiniai šventės simboliai, persirengiliai, kaukės, blynai, lašininių ir kanapinio kova bei morės deginimas. Nes kita diena po užgavinių jau pelenų diena. Po užgavinių prasideda gavinė, trunkant iki velykų, šiuo laikotarpiu skatinamas pasninkavimas. Per užgavinės tradiciškai dirbami tik lengvi darbai, gaminamas maistas bei sočiai valgoma, bei pramogaujama. Liaudyje sakoma, jog sunkiai per užgavinės dirbsi, tai per visus metus nebus poilsio ir darbų nepabaigsi. Žmonės ruošdavosi užgavinėms, rūpinosi kostiumais bei kaukėmis, iki šventės skubėdavo pabaigti sunkesnius ūkio darbus. Užgavinių dienai atėjus, prieš piet gavindavo valgius, taisydavosi drabužius, o po pietų jau ir pati šventė bei linksmybės prasidėdavo. Būdavo manančių, kad per užgavinės reikia valgyti 9 patiekalus ir svarbiausiai iš jų be abejonės užgavinių blynai. Labai, labai skanus, ačiū. O sakykit, ar vaikystėje mėgdavo tų užgavinių blynus, kas kepdavo? Kas kepdavo močiutė, tie pačius skaniausius kepdavo tokius trikampius, net nežinau, kad dabar tokius skanių kas iškepa. Patys skaniausi močiutės buvo čirvinius, va, čirvinius. O ką vysim šiemet iš kiemo, kad to žiemos nėra? Dabar kviesim į kiemą, kviesim, nes pernai taip išvijom, kad nebeliko jau jos. Ką vysim šiandien iš to kiemo, kad to žiemos nėra? Bijau, Janina, pasakyti, ką vysim. Taip išvijom praeitais metais tą žiemą, kad negrįžo. Tai reikėtų gal šiemet truputį silpniau vyti, lengviau, kad kitais metais sulauktum, mano toks palinkėjimas būtų visiems. Ar valgė tradicinių užgavinių blynų? Taip, prieš 10 minučių. Žemaičių. Ar jau valgė šiandien užgavinių blynų? Jeigu teisybę pasakius, dar ne. Atvažiavau į šventę, kad blynų pavalgyt. O sakykit, vaikystėje ar mėgot? Ar iš vaikystės prisimenat tos užgavinių blynus? Tikrai taip ir vienas skaniausių patiekalų kaip vaikui ir dar su uogiene. Nu, tai kaip nemėgsi blynų ir dar su mielėm. Puikus, labai skanus. Matau, kad iškepti su meilė, su mėlynėjim, su vitaminais. Ir dar už dyką mokėti nereikia. Nugi be galo skanus. Jūsų jaunystės laikais, na kaip švęsdavo tas užgavinės, ką veikdavo? O irgi pasibaliaudavom, dar čerką padarydavo vyrai, tik ne viešai, kažkur taip viskai į šalį paėję. O irgi kepdavom čirvinius blynus, laukdavom vaikų, kada į butą ateina, kad juos pavaišytum kažkuo, tai eidavo persirengėlių kaukės tos. Nu, buvo labai gražu, smagu, neina užmiršti ir dabar. O ką vysim šiemet, kad žiemos nėra?
Nu, nieko nepakeisi, motinos gamtos toks sutvarkymas. Turim priimti tą, kas yra. Šventies vis tiek negalima nei atkelti, nei sulaužymos. Ar jau kepė šiandien užgavinių blynus? Taip, kepiau. Kokius kepat? Išduokit receptą. Oi, kepiau iš kukurūzų miltų ir ruginių sėlenų. Įdomus blynai. O sakykit, vaikystės, iš jūsų vaikystės, kokius blynus prisimenat? O, pirmiausia, tai tuos mėlinius, tokius išsipūtusius, storus, storutėlius, didelius tokius. Po to dar mes kepdavom ant, kai būdavo viryklė, ir ten nuima puodą, uždeda tą dangtį ir ant to dangčio. Tai tokie gaudavosi meksikietiški paplotėliai. Tai va, tai šitie būdavo irgi iš įvairių miltų, paskui įsitepiant karšto sviestą, irgi būdavo skanu, o šiaip tai dar širdelės, nu tie margi blynai, be jų tai irgi ne vienų nebūdavo užgavinių, kur jau čia. Ar atsimena tokias užgavinės, na, kad nebūtų ką vyti, na, tarsi ir pavasaris jau, tai ką vysim šiandien? Nieko, pareis ar ta žemelė, pareis, šiandien parodė, kad dar yra, dar pasnigo, nieko, gal dabar paprašyti reikės, kad ateitų. Sakykit, ką visim iš kiemo, jeigu to žiemos nėra? Nu, visim iš kiemo blogas nuotaikas, negerus darbus, negeras mintis, kad mūsų viskas būtų kuo puikiausiai, kad mes galvotumėm tik viską pozityviai ir kad mūsų darbai būtų šviesūs, geri ir visus džiugintų. Dar viena neatsiejama užgavinių detalė – tai kaukės bei persirenginėjimas. Svarbiausia, kad užgavinių drabužis nebūtų kasdienis. Jis turi būti kažkuo išskirtinis ir neįprastas. Kaukės dažniausiai buvo daromos iš medžių žievės, avikailio ar kitokio kailio, gyvulių, kaukulių, vėliau iš popieriaus, kartono bei kitų medžiagų. Persirengėliai eidavo iš trobos į trobą, krėsdavo paukštus, dainuodavo bei stengdavosi pavogti kokį buities rakandą. Užgavinėms būdavo ruošiamasi kaip dideliai šventei. Svarbiausia persirengti kitoms dienoms neįprastais drabužiais, o veidą paslėpti po kaukę. Visi svarbiausi užgavinių tipai buvo iš kasdienės kaimo aplinkos. Paprastai kaukės turėjo seno, negražaus žmogaus bruožų. Buvo išryškinama nosis, iškreipiamos retadantis burnos, daromos asimetriškos akys. Plaukams, barzdai, ūsams panaudodavo avikailį, ašatus, linus bei pakulas. Ir nors visos kaukės būdavo baisios, jos turėdavo šypseną. Dažnai vyras persirengdavo moterimi, o moterys neretai vyrais. Persirengėliai vaizduodavo ir mitinės būtybės – gyvulius, paukščius, ypač populiarūs buvo žydai, čigonai, vengrai, arkliai, ožiai, gervės, velniai bei raganos. Visus šiuos personažus tradiciškai buvo galima sutikti tiek vakar prie Jurbarko kultūros centro vykusių užgavinių šventės metu, tiek ir šeštadienį prie Raudonės pilies vykusiuose visuotinėse Jurbarko rajono kaimo bendruomenių užgavinėse. Ir Jurbarke Raudonėje vyko kanapinio ir lašininio kova, kurią be abejo nugalėjo kanapinis. Kartu su didžiaja more vakar prie Jurbarko kultūros centro buvo sudegintos ir įvairių įstaigų bei organizacijų pagamintos morės. Prieš keletą metų Jurbarko kultūros centro renginių režisieriui Gintariui Zareckui kilusi idėja Lietuvai švenčiant vasario 16-ąją, kovo 11-ąją ar Liepos 6-ąją surengti aktyvius žaidimus, kurių metu komandos atlikdamos tam tikras užduotis rungėsi tarpusavyje dėl prizo, šiemet vėl sugrįžta. Tik šiuo kart prie šios iniciatyvos jungiasi dar ir viešoji biblioteka bei viena iš miesto progimnazijų. Nauja ir tai, jog šis žaidimas, kuriuo metu reikės taip pat atlikti su istorija susijusias užduotis, vyks ne kovo 11-ąją, o jos išvakarėse. Dar viena naujovė ta, jog dėl pagrindinio prizo galės kovoti tik iš moksleivių sudarytos komandos. Apie viską plačiau kalbamės su Jurbarko savivaldybės viešosios bibliotekos skaityklos skyriaus vedėju, vienu iš šios idėjos iniciatoriumi Luku Bakščiu. Tai, kaip žinia, artėja Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 30-metis, kovo 11-os 30-metis ir šiai progai dideliai gražiai artėjant norėsi kažką Jurbarke nuveikti ir daugiau, negu tradiciškai paminėti šią gražią šventę, tais tradiciniais būdais, prie kurių esame jau įpratę. Tai tiesiog
Labai spontaniškai kilo tokia iniciatyva, įtraukiant kuo daugiau žmonių, kuo didesnę masę, kad visi pajustų tą tokią laisvę, tą šventę, tą gražią progą. Tai va, ta iniciatyva kilo suorganizuoti tokį moksleiviams, mokiniams orientacinį žygį po Jurbarko gatves, aplankant įdomiausius arba netokius gerai, netaip gerai žinomus objektus. Ir to orientacinio žygio metu spręsti užduotis. Taigi mokiniai, dalyvaudami šiame žaidime, spręs užduotis, varžysis, galima sakyti, tarpusavyje, tarp klasių ir turės galimybę laimėti netgi, pavadinkime, didįjį prizą, tai yra kelionė į Lietuvos Respublikos Seimą. Tai iniciatyva tokia gavo pavadinimą lengvu žingsniu už laisvą Lietuvą. Toksai galbūt, kad geriau skambėtų tos L raidės, vis tiek ta Lietuva L mum kažkaip labai yra įstrigusi. Ir renginys prasidės kovo 10 dieną, 9 valandą ryte prie Vytauto didžiojo paminklo. Ir visas tas žaidimas, tas orientacinis žygis tęsis iki 13 valandos. Tai dalyvaujantis moksleivių klasės, tai yra viena komanda, yra moksleivių klasė, turės įveikti visas užduotis, aplankyti visus taškus ir spręsti užduotis per 4 valandas, taip sakykime. Tų taškų bus 16, užduotis nebus labai sudėtingos, nes kviečiame dalyvauti net ir nuo darželinukų iki pačių vyriausių moksleivių. Darželinukams bei pirmokams pagelbės tėvai, kiek galės, kas galės, nes tai visgi yra darbo diena, bet jau sulaukėme tokių norų ir pageidavimų, ar gali prisijungti tėvai. Tai tikrai tėvai kviečiami, laukiami prisidėti prie pirmokų, antrokų, trečiokų klasių, tų jaunesnių, mažesnių, nu, visi kiti jau savarankiškai dalyvaus. Dar vienas įdomus dalykas, kuriuo taip pat siekiame pritraukti daugiau žmonių į būtent kovo 11-osios paminėjimą ir tradicinę eiseną, kuri, manau, be abejo bus, dar nėra oficialaus skelbimo, bet jinai kaip ir privalo būti, ar ne, jau visi įpratome. Tai dar vienas būdas mūsų sugalvotas pritraukti va daugiau žmonių į būtent šią šventę, tai buvo, kad nugalėtojai šio konkurso, šio žaidimo bus paskelbti būtent tų iškilmių prie Vytauto didžiojo paminklo metu, kovo 11-ąją jau. Negaliu irgi pasakyti konkrečios valandos, nes dar nėra paskelbta, bet mokiniai, tos klasės dalyvavusios, bus kviečiamos ateiti į šią šventę ir jeigu jie neteis, jie tiesiog negaus to prizo. Jeigu užduotis teisingai bus išsprendusios daugiau nei viena komanda, daugiau nei viena klasė, tai prizą laimės gausiausiai susirinkusi kovo 11 dieną. Tai va toksai, na žodžiu, norėjome kuo daugiau jaunimo įtraukti į būtent Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos 30-mečio minėjimą į tokią didingą garbę šventę, progą ir tikimės pavyks. Šiaip tai jau skelbimai yra paleisti, jau su mokyklomis bendraujame, jos registruojasi. Vienas galbūt ne taip aktyviai, kitos aktyviau, bet mokinių, baisu dabar kažkokius skaičius sakyti, bet tikimės galbūt 600, 700, turbūt tiek, kažin ar kada, neatsimenu, bent jau buvo prie Vytauto didžiojo paminklo susirinkę žmonių apskritai, tai labai laukiu pažiūrėti, pamatyti, kas čia bus. Kviečiamos ne tik Jurbarko miesto mokyklos, kviečiamos ir rajono, kaimiškų vietovių mokyklos. Bus organizuojamas nemokamas atvežimas mokykliniais autobusais. Na ir tikimės tos gausos, tos tokios vienybės, tos tokios nuotaikos dar geresnės negu buvo prieš 30 metų, manau. Sakykit, kokių žinių gali prireikti dalyvaujančiame žaidime? Na, galbūt ką pasižiūrėti, kuo pasidomėti, kokias žinias prisiminti? Na, rekomenduočiau galbūt, aišku, atkreipti į tas iškiliausias Jurbarko rajono asmenybės, į jų įamžinimo vietas, į įstaigas įsikūrusias Jurbarko mieste, kurios susijusios su kasdieniu mūsų gyvenimu ir jo reguliavimu. Galbūt įstaigas, kurios jau nebeveikia, jos buvo net ir sovietmečių, sakykime, tokios istorinės įstaigos. Nesinori per daug sakyti, nes na, vis tiek įdomu, ką žmonės vat, šiaip tiesiog žino. Tenai bus tų užduočių įvairių, net ir kurias galima bus paskaičiuoti, kažkaip taip pažingsniuoti, nubėgti, kažkur pažiūrėti. Tai
tiesiog ne viskas bus, kas galvoje, bus galima ir išgalvoti. Kokia įranga turėtų būti apsiginklavę žaidėjai? Jokios įrangos nereikia, jie tiesiog ateis, bus tokia greita labai registracija, jie gaus lapą, į kurį pildys užduočių atsakymus ir viskas, jie išeina į taškus. Bus nuo Vytauto didžiojo paminklo leidžiamos grupės į skirtingas pusės, kas kelios minutės, kad šiek tiek sumažėtų tas toksai dubliavimasis, kai eina didelė grupė vienu kartu, kad kuo labiau eitų atskirai pačios klasės. Vis spręstų už save, aišku, nes čia varžybos, galima sakyti, tu negali priešininkų komandai padėti, nes tu pats nori laimėti tą prizą. Iš tikrųjų jisai puikus, kelionė į Lietuvos Respublikos Seimą ir būtent plenarinės sesijos metu aš, kiek esu informuotas, tai tikrai neras tenai moksleiviai nuvažiavę tuščių sienų ir tuščių koridorių, o bus pats tas veiksmas, bus galima pamatyti, kaip vyksta tas darbas jau visos valstybės. Tai dabar tie, kas užsiregistravo, jau užsiregistravo. Tie, kurie galbūt pirmą kartą išgirsta apie šį žaidimą, apie tą galimybę, kur registruotis? Na ir kas jie, jūsų partneriai, ar čia viena biblioteka organizuoja, galbūt partnerių turit? Taip, partneriai be abejo privalo būti, nes vieniems sudėtingas organizuoti tokį didelį renginį. Tai ši idėja mums kilo bendrai su Jurbarko Naujamiesčio progimnazija ir Jurbarko kultūros centru, kuris ir steigia šį prizą kelionę į Lietuvos Respublikos Seimą. Tai registracija yra elektroniniu paštu, skaitytojų apatinis brūkšnys vedėjas eta.jurbarko.rvb.lt, na tai yra mano darbinis elektroninis paštas, arba galima ir paskambinus telefonu, kurį taip pat rasite skelbime. Tai tiesiog yra sukurtas ir renginys šito renginio Facebook'e. Galite pasiekti naujienas ir ten. Na, bet jau kai mes pagrindinį dėmesį, sakykime, kreipiame ir viltis dedame būtent į moksleivius, jie tik tai galės kovoti dėl prizo, tai jau visos mokyklos yra plačiai informuotos, jau ir telefonu su jom buvo kalbėta beveik visom, tai tikimės, kad tikrai jie visi bus, visi žinos ir visi registruosis kiek tik gali. O žmonės, visuomenė, jeigu tą darbo, kad ir darbo dieną turi laisvo laiko, gali be abejo susiburti į grupelę ir pasivaikščioti, sudalyvauti šiame žaidime tiesiog dėl azarto. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Situacija – miestelio vaikai tapo smurtautojų įkaitais. Štai tokia antraštė – publikuojamas straipsnis. Teroras, įžeidinėjimai, vagystės ir smurtas. Pasak kai kurių vieno rajono miestelio tėvų, visą tai tenka iškentėti vietinę mokyklą lankantiems jų vaikams. Žmonės pirštu bado į dalį globos įstaigos auklėtinių, kurie esą smurtauja nevaldomai. Kad vietinių kantrybė pasiekė ribas, rodo vasario 15-osios įvykiai. Tuomet globos įstaigos auklėtinė sumušė mažesnė mergaitė. Šios mama nuskubėjo išsiaiškinti su skriaudike, o įsisiubavęs konfliktas virto baudžiamąją bylą. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Versdami tolimesnius šio laikraščio numerio puslapius, skaitytojai ras šviesos priedą moterims trys kampai. O čia štai tokios istorijos. Realistai Aušra, gyventi reikia šiandien. Taip pavadintas straipsnis pasakoja apie besidžiaugiančią gyvenimo, energingą, daug kuo besidominčią ir nieko ateičiai netidinančią jurbarkietę Aušrą Aleknaitę. Meniška ir ryški moteris susikūrė savo patogų gyvenimą, kuriame vietos užtenka ir mylimam darbui, ir aistringiems pomėgiams. Plačiau apie tai skaitykite priede trys kampai. Kita šio priedo tema – apie naują logopedijos kabinetą vaikams ir suaugusiems. Prieš porą savaičių Jurbarke duris atvėrė naujas logopedinis kabinetas. Jį įsteigusi Ligita Naujukienė, logopedė dirbanti ir keliose mūsų rajono mokyklose. Teigia, kad privačiai veiklai ryžus įsitikinusi, koks didelis yra šių paslaugų poreikis. Ne tik vaikams, bet ir suaugusiems, bei norėdama padėti visiems. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje.
tolimesniuose jau puslapiuose. Dar pateikiamos publikacijos apie universiteto auditorijose besimokančias veiklias moteris. Taip pat pirmajame laikraščio puslapyje išspausdintos straipsnio tesinys, o paskutiniajame laikraščio puslapyje informacija apie koronaviruso prevenciją. Visa tai ir dar daugiau šio trečiadienio šviesoje. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neriboto kiekio įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Your silence makes me so invisible, untouchable, but that's... Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendramintį pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt.